Taigi, sveiki, mėly diskusijos žiūrovai. Su jumis vėl yra Lietuvos studentų sąjunga, kurie vykdo projektą sistemingos studentų psichinės sveikatos stiprinimo programa Lietuvos aukštosiose mokyklose. Turime eilinę diskusiją, paskutinė diskusija pas mus vyko prieš dvi savaitės, pavadinimu Jauno žmogaus psichikos sveikata šiuolaikinėje visuomenėje. Na, o šiandien mes turime diskusiją pavadinimu Ar studentų psichikos sveikata? Aukštųjų mokyklų reikalas. Taigi, šiandien diskusijoje dalyvauja su mumis Lietuvos kolegijų direktorių konferencijos prezidentas Nerijus Varnas. Labadiena. Lietuvos sporto universiteto rektorė ir Lietuvos universiteto rektorių konferencijos prezidimo narė Diana Reiklaitienė. Labadiena. Lietuvos studentų sąjungos prezidentas Eigirdas Arkanas. Labadiena. Ir Vilniaus universiteto psichologijos studentą Neringa Butkutė. Taip, labai malonu, o diskusiją moderuoja Vilniaus Gedimino technikos universiteto studentų atstovybės prezidentas Dominikas Taska. Taigi, labai malonu diskusijos dalyviam visiems prisijungusiam, labai malonu, kad ir žiūrovom šiandien turime, tai na, tokias diskusijas visada yra labai smagu pradėti nuo tokių pačių paprasčiausių klausimų ir pasižiūrėti, kur kiekvienas iš mūsų, taip sakant, kabutėse stovi. Tai praeitoje diskusijoje ekspertai gana nemažai šnekėjo apie tai, kiek pačios aukštosios mokyklos turėtų kreipti dėmesio į studentų psichinę, psichologinę sveikatą, į studentų emocinę būseną ir priejo tam tikrų išvadų. Jeigu tos diskusijos jūs nesate matę, tai aš jos neišduosiu. Labai kviečiu pažiūrėti, nes tai yra tikrai vertinga, bet iš karto klausimas mūsų diskusijos dalyviam, ar jūsų pačių nuomonė studentų psichikos sveikata yra aukštųjų mokyklų reikalas? Ir jeigu nerijau, jūs galėtumėt pradėti pirmas, prašau. Dėkui, tai klausimas iš ties yra labai aktualus, labai svarbus ir labai rimtas. Ir na, jeigu taip atsakant trumpai į jūsų šį klausimą, tai tikrai taip, mūsų studentų psichologinė sveikata ir jų savijauta mums yra labai svarbi kiekvienai kolegijų, kiekvienai iš apskritai turbūt Lietuvos aukštųjų mokyklų, kadangi na, nuo to priklauso studento pasitenkinimas studijom. Tai aš manau, tai yra viena iš labai svarbių dedamųjų. Dėkui, Diana, kaip jūs galvojate? Tai aš iš tiesų sutikčiau, žinoma, kad tai yra tikrai labai svarbu ir norėčiau pasakyti turbūt, kad tai yra svarbu tiek, kiek bet kokioje kitoje organizacijoje, jinai didesnė ar mažesnė, tai yra labai svarbu, nes visų pirma, tai labai priklauso pats produktyvumas, darbo efektyvumas ir šiuo atveju, jeigu mes kalbame apie studentus, tai yra ir mokslinių tyrimų padaryta, tikrai ne vienas, kuris net yra, nu, pabrėžiama, kad nuo emocinės savijautos, nuo emocinio gerbūvio, nuo aplinkos, nuo psichinės savijautos priklauso ir akademiniai pasiekimai studentų. Jau nekalbu apie tai, kad mes apskritai atsakingi už tai, kokį mes žmogų išleidžiame į gyvenimą ir ta aplinka, kurioje jisai buvo ir kokia jo buvo savijauta, tai toks jisai bus ir darbuotojas ir tokia aplinka jisai kurs vėliau. Tai aš manau, kad šita grandis universitetų ir kolegijų, aukštųjų mokyklų visų yra labai svarbi, todėl kad tie žmonės, kurie iš mūsų išeina, studentai, jie būsimieji ir darbdaviai, ir darbuotojai, tie, kurie apskritai visuomenės kurs visą psichologinę tą aplinką ir savijautą. Ir nuo to labai priklauso, kokia bus mūsų visuomenė ir kokia jos bus psichinė sveikata. Pratu, dėkui Jums, Eigirdai.
Aš manau, kad vienareikšmiškai svarbu ir aukštoji mokykla tikrai turi prisidėti. Čia jau, na, ir minėjo keletą kartų, jog bet kokio atveju nuo psichinės studentų sveikatos būsenos priklauso ir studentų akademiniai rezultatai. Ir tačiau mes iš esmės turbūt labiau esame linkę kalbėti, kad na, tai, kas yra susijęs su studijų procesu, tai yra studijų kokybė, stipendijos, skatinamosios, socialinės, šiaip na, bendrabučių situacija ir kiti panašūs dalykai. Mano supratimu, psichinė sveikata turbūt yra ta sudedamoji dalis ir tai yra ta sudedamoji dalis, apie kurią turbūt mes turime kalbėti atskirai ir tikrai norisi pasidžiaugti, kad mes tai ir darome, kad mes šią problemą keliame. Ir tiesiog na, norisi, kad ta stigma šiai problemai, tai ne tik kad problema yra susijusi su studentais, tai problema yra apskritai na, mūsų visuomenėje ir turbūt ne tik Lietuvoje, tačiau apskritai visame pasaulyje ypatingai aktuali ir norisi iš tiesų, kad na, ta stigma šiai problemai mažėtų ir tas sąmoningumas kiekvieno iš mūsų šiai problemai iš tiesų didėtų. Tikrai taip. Neringa, kaip tu galvoji? Vienareikšmiškai pritariu visom išsakytom nuomonėm ir tiesiog galiu paantrinti, kaip pati dabar būdama studentė, universitetas ir visa akademinė veikla yra turbūt vienas iš pagrindinių mano stresorių, kurie paveikia mano kasdieninį gerbūvį. Dėl to manau, kad aukštosios mokyklos, norėdamos užtikrinti aukštą išsilavinimą ir gerą studijų kokybę, lygiai taip pat turėtų suteikti studentams ir aukštos kokybės psichologinę pagalbą. Šiaip tai labai smagu, kad mes visi sutinkame, nes ir praeitoje diskusijoje iš esmės jūs beveik žodis į žodį pasakė tai, kas buvo pasakyta ir tenais. Tai, na, yra labai smagu, kad mes visi sutinkame, bet na, šitos diskusijos metu mes pamatysime, ir tas sutikimas yra daugiau žodžio, nes mums visada smagu ir pasakyti tai, ką reikia pasakyti ir kas galbūt ir būtų teisybė, ar šis sutikimas pasireiškia ir veiksmais. Tai, na, turbūt reikėtų prisiminti, nuo ko prasidėjo šis toks dėmesio pagausėjimas studentų emocinei gerovei. Ir aš turbūt nepamėločiau sakydamas, jog kelis esminius pirmuosius žingsnius ir pirmieji garsiai kalbėti pradėjo patys studentai. Todėl norėčiau paprašyti Eigirdo priminti tiek diskusijos dalyviam, tiek ir klausytojam, na, nuo ko visa šita prasidėjo ir kokia yra visos šitos istorijos priešistorė. Tai pabandysiu iš tiesų pakankamai, na, taip trumpai, tai viskas prasidėjo dar 2018 metų pradžioje. Kada mes atlikome tyrimą ir pristatėme rezultatus susijusius su studentų socialinė dimensija. Ir vienas iš klausimų blokų temų buvo susijęs su studentų psichinė sveikata. Ir tuo metu iš tiesų na, rezultatai švelniai tariant mus šokiravo. Net ir dabar dar turiu prieš save tos duomenis ir iš tiesų, kai mes pamatėme, jog 80% studentų tuo metu atsakė, jog per pastaruosius metus patyrė didelį nerimą, 75% studentų pasakė, kad patyrė stiprų stresą, dar 60% pasakė, kad na, juos kankino nemiga ir net 30% na, pasisakė, kad na, turėjo per pastaruosius metus depresiją. Mes galime tai vertinti kaip pakankamai na, tokius subjektyvius savo paties asmeninius jausmus, tačiau bet kokiu atveju tai yra na, labai rimti signalai, kad na, situacija su studentų psichinė sveikata mūsų aukštosiose mokyklose tikrai nėra pati geriausia. Ir dar labiau na, šią situaciją apnuogino, jeigu galima tai pavadinti, tuo metu kilęs na, seksualinio priegabiavimo skandalas įvairiose aukštosiose mokyklose, kuris tą problemą padarė dar labiau aktualią. Ir na, iš vienos pusės turbūt gerai, iš kitos pusės galbūt nelabai, tačiau bet kokiu atveju ši tema tapo ir politinė. Jinai susilaukė daug žiniasklaidos dėmesio, mes apie tai daug kalbėjome Seime, ministerijoje, tiek švietimo, tiek sveikatos apsaugos. Ir iš tiesų vis, na, pavadinkime tai palaikėm pulsą ant šios temos, Lietuvos studentų sąjungos iniciatyvą, nes bet kokia aukštosios mokyklos tuo metu bent jau žodžiu įsipareigojo, kad iš tiesų tų, kaip sakant, veiksmų jos iš savo pusės imsis gerokai daugiau. Na ir galiausiai bėgant laikui tiesiog mes na, pradėjome įgyvendinti šį projektą. Tai bet kokia atveju, na, turbūt trumpa priešistorė iš tiesų yra tokia, nes bet kokia atveju tai, ką iš tiesų mes iškėlėme viešai ir tai, kas tapo tam tikrą politinę agendą,
iš tiesų tai na, buvo jau įsisenėjusios problemos, kurios na, bet kokiu atveju anksčiau ar vėliau turėjo, sakant, išeiti viešumą. Na taip, šitas visas yra suprantama ir tada tikriausiai reikėtų klausyti kitų diskusijos dalyvių, ar jūs esate susipažinę su šituo tyrimu, ar bent jau girdėjote, jog toks buvo vykdomas. Tai jeigu būtų galima atsakyti, tikrai taip, teko šitos duomenės išgirsti ir anksčiau, na taip pat dar kartelį juos susipažinau su jais prieš šį mūsų pokalbį. Ir, na, duomenis, kaip ir Eigirdas sakė, išties tie rezultatai verčia labai rimtai susimastyti. Jana, prašau. Tai iš tiesų taip, žinau apie šitą tyrimą ir susipažinę esame ir mes rektorių konferencijų irgi esame šiek tiek apie tai diskutavę. Ir aišku, situacija neramina visiškai ir tie skaičiai atrodo netgi labai nu, tokie neraminantis, bet čia keletas yra momentų. Vienas, aišku, kad tai atspindi mūsų visuomenės, psichinė ir psichologinė turbūt būklė. Tai vienas dalykas, kitas, aišku, tų gilesnių norėtųsi turbūt ir tokių jau ir mokslinių tyrimų ir įsigilinimų ir kodėl vis dėlto tai yra, kiek tai siejasi tikrai su aukštąja mokykla, su pačiu mokslu, su pačiomis studijomis, kiek tai siejasi su kita dalimi to studentų gyvenimo. Tai yra vis tik tai ir šeima, ir socialinė parama, kurią jie gauna iš šeimos, ir parama, kurią jie gauna iš valstybės, ir apskritai kaip jiems reikia gyventi, kaip jie tvarkosi būtent vat, studijų metu apskritai su visu gyvenimu. Aš nežinau, čia turbūt mūsų ir tolimesnis toksai klausimas, turbūt bus, mes jį dar nagrinėsim. Tai, bet žinoma, tas tyrimas parodo tokį, kaip sakant, apnuoginą tą situaciją. Ir iš tiesų, kada 18 metais tai buvo padarytas ir kada vat, tie minimi skandalai buvo, tikrai visi nu, puolė rūpintis tą situaciją, nors manau, kad visi daugmaž ją žinojo, tik tai niekas nebuvo taip įvardinęs jos konkrečiai ir tikrai niekas čia neatsitiko per vienerius metus. Tai yra kažkokios tai likusios tam tikros, sakyčiau, ne visai geros tos tradicijos, to elgesio ir to traktavimo tiesiog to studento ir santykių ir apskritai tos atmosferos, kuri yra aukštosiose mokyklose. Ir kartais labai, labai sunku reikia tokio kažkokio sukrėtimo, kad tą pakeistų, nes turbūt ilgai patogu niekam nieko nekalbėti, nieko nesakyti, nekelti viešumą, nes taip yra įprasta, taip žinot, daug metų buvo, tokie yra santykiai nusistovėję, tokios yra. Tokia yra ta atmosfera ir tai buvo. Tai aš manau, kad labai gerai, kad buvo tas tyrimas, jisai bent jau gal ne tiek giliai, kaip sakant, tas priežastis parodė, bet bent parodė tikrai realią situaciją, kokia jinai yra. Taip, supratau. Aš norėčiau Neringos paklausti, nes vis dėlto tyrimas buvo vykdytas 18 metais, tai yra jau beveik prieš 2 metus, man atrodo, jis pačio tyrimo ataskaita buvo paleista, tyrimas vykdytas šiek tiek anksčiau. Tai galbūt per tos 2 metus viskas išsprendė ir mums dabar net neverta apie tai išnekėti, nes problemų šiai dienai galbūt nebėra aukštosiose mokyklose. Kokia tavo asmeninė patirtis šio klausimo? Na, asmeninė patirtis yra visiškai net nediferencijuojant nuo būtent šito tyrimo ataskaitų rezultatų, nes ta problema jinai yra ir po šiai dienai. Ir didžiausia bėda yra tai, kad psichikos sveikata nesvarbu, ar studento, ar žmogaus, šiaip dirbančio kažkur kitur. Vis dar didelis tabu mūsų visuomeniai, tuos sveikatos mokslų universiteto rektorė, sporto, atsiprašau, kad kaip ir atspindi mūsų visuomenę, bet tai tos problemas nepašalina, mums neduoda pakankamai tų priežasčių, kad tą problemą spręsti. Mano pačios asmeninė patirtis nurodo, kad žmonės net vengia psichikos sutrikimų turinčių žmonių, kokia šita tema yra sunki ir problematiška. Ir aš jau minėjau pačioje pradžioje, kad būtent akademinė veikla ir universitetas yra mano pagrindinis stresorius ir labiausiai didžiausiai įtaką man duodantis gyvenime. Negalima visko paimti ir tiesiog nurašyti, kad yra ir kiti veiksniai, šeima, taip toliau laisvalaikis, kuris galbūt irgi daro didžiulę įtaką mūsų sveikatai. Tai mano atsakymas į tai būtų toks.
Tai aš supratau, kad mes daugiau mažiau visi sutarėm, jog ta problema, kaip prieš du metus buvo, turbūt būtų sunku pasakyti, kad jinai yra mažėjanti, o turbūt net ir dar labiau iškilanti į paviršių, nes mes tiesiog pradedame, na, tokiais projektais ir kitais veiksniais daugiau apie ją šnekėti. Tai čia turbūt labai daug abejonių nebūtų. Bet tada, bent jau man, natūraliai kyla klausimas, o ką mes dėl to galime padaryti. Tai vėlgi klausimas Eigirdui, kaip Lietuvos studentų sąjungos prezidentui, studentų lyderiui. Ką Lietuvos studentų sąjunga daro, kad na, tos problemos būtų sprendžiamos, kaip įmanomas sparčiau ir veiksmingiau? Tai iš tiesų turbūt na, didžiausias mūsų indėlis visoje šitoje temoje buvo tai, kad mums pavyko gauti finansavimą projektui, kurį jau Dominikas ir minėjo, sistemingo studentų psichikos sveikatos stiprinimo programo Lietuvos aukštosiose mokyklose. Ir tai yra didžiulė pagalba visoms aukštosioms mokykloms visų pirma ir žinoma labiausiai pagalba yra studentams, jog jie tiesiog gautų elementariai psichologinę pagalbą. Visų pirma tai yra na, psichologo konsultacijos, o antra tai yra įvairios prevencinės priemonės, įvairūs prevenciniai seminarai ir kitokie užsiėmimai skirti iš esmės na, valdyti stresą, planuotis laiką ir panašiai, tam, kad na, tau galbūt ateityje apskritai tiesiog na, nereikėtų kreiptis į psichologą, nes mes labai dažnai galvojame, kad na, jau kreipimasis į psichologą, net ne į psichiatrą, bet į psichologą, jau yra viskas, man čia kažkokia tai diagnozė ir aš dėl to nenoriu kreiptis ir panašiai. Tai čia turbūt vienas iš tų turbūt esminių indėlių. Bet kokio atveju, kai mes šią temą iš tiesų iškėlėme, mes turėjome na, tokius tris lūkesčius, kurie vis dar iki šiol yra, kaip sakant, aktualūs. Tai pirmiausia, noras buvo tiesiog elementariai padidinti psichologinių paslaugų prieinamumą. Tai to projekto pagrindu, kaip ir minėjau, mes tai stengiamės daryti. Antrasis tikslas tai buvo, kad nutiktų taip, jog aukštosios mokyklos pačios lygiai taip pat skirtų gerokai didesnį dėmesį šiai problemai. Tai norisi pasidžiaugti, kad bent tuo metu, 18 metų pradžioje, kai mes iš tiesų kalbėjome su visomis aukštosiomis mokyklomis Seime, tai aukštosios mokyklos tikrai sakė, kad tų paslaugų bus daugiau, mes čia tikrai investuosime daugiau lėšų ir bent jau na, atrodė, kad iš tiesų tuo metu tikrai atsirado ir daugiau psichologų, atsirado įvairios na, anoniminės linijos, kur studentai galėjo kreiptis ir panašiai. Kokia yra realybė dabar šiuo metu, na, sunku pasakyti, turbūt bus galima įvertinti po šių mokslo metų, galbūt prasidėjus naujiems mokslo metams. Kokiu atveju trečioji kryptis tai buvo, kuri tikrai nekarta buvo minėta ir ypatingai Neringos paliesta. Ši tema vis dar yra na, tabu, stigmatizuota ir iš tiesų labai norisi, kad mes apie šią stigmą kalbėtume gerokai daugiau, tą stigmą mažintume, siekiant, kad na, iš tiesų mes tiesiog patys elementariai asmeniškai pradėtume rūpinti savo asmeninę sveikatą, o kai pradėsime rūpinti savo asmeninę sveikatą, tai turbūt ir pradėsime stebėti, kas vyksta aplink mus ir matydami, kad mūsų draugas, grupiokas, šeimos narys galbūt patiria kažkokių tai psichologinių sunkumų ir mes tiesiog jam pasiūlysime kažkokią tai pagalbą, kreiptis kažkur ir panašiai. Taip, čia yra LSS pozicija, kokias priemonės jie tai, aišku, tam tikrų priemonių norėtų tikėti ir manau, kad taip ir yra įmasi ne vien Lietuvos studentų sąjunga, bet ir pačios aukštosios mokyklos. Na, tad pirmasis klausimas būtų Dianai. Ir aš pašnekėjau apie skaičius, apie Lietuvos studentų sąjungos darbus. Jūs pati esate ir universiteto rektorė, ir LURKO prezidiumo narė. Tai norėčiau paklausti, kokias priemonės turi jūsų universitetas, kaip universitetas rūpinasi studentų psichologinė ir psichinė sveikata. Na, kokia bendrai situacija matote Lietuvos universitetuose dabar? Tai iš tiesų prieš šitą mūsų pokalbį tai pasidomėjau visų universitetų ir tikrai apsiklausiau, kokia kita situacija, kokią jie pagalbą teikia. Tai visi kažkaip tai noriai tikrai pasidalino tą savo patirtimi. Tai noriu pasakyti, kad tikrai nuo 18 metų, aš nežinau, ar tie skaičiai kažkokia tai to situacija keis ar ne, bet kad ta parama buvo didesnė teikiama ir universitetai iš savo pusės tikrai stengiasi taikyti įvairias priemonės, kad tai kažkaip tai keistųsi į gerąją pusę, tai tikrai taip. Tikrai atsirado psichologų etatų praktiškai, vienas tik tai universitetas man atsakė, kad neturi psichologo. Manau, kad prieš porą metų buvo daugiau kaip pusė turbūt neturinčių, jeigu ne daugiau.
Tai tikrai atsirado psichologų etatai. Pati domėjausi pas mus irgi vis pasiklausiu psichologės dirbančios, kiek, koks yra apkrovimas, tai tikrai apkrovimas didėja, poreikis didėja ir tikrai nepatenkina visų norinčių. Tai iš vienos pusės tai rodo, kad ta pagalba yra teikiama ir kad jau studentai nebebijo kreiptis, tai yra labai džiugu ir iš tikrųjų galbūt net skaičiai bus didesni tokių besikreipiančių studentų, todėl kad tiesiog jie mato realią pagalbą ir tikrai nebebijo jau kreiptis. Ir dabar va šiuo metu, kada buvo tos karantino sąlygomis gyveno, tai tikrai ir nuotoliniu būdu visos aukštosios mokyklos teikia tą pagalbą ir tikrai visi atsakė, kad tiesiog jau eilės yra ir tas neramina, kad mes neturime pakankamai vis dėlto tų psichologų. Dabar kita yra aišku pusė, kas yra daroma būtent prevenciškai, nes čia jau yra psichologas, tai aišku yra gerai, bet jau čia toksai, kaip ir aš sakau, toks gaisrų gesinimas. Vis tik tai patys studentai ir būtinai visa bendruomenė ir dėstytojai tikrai turi žinoti, kas tai yra normali psichologinė būsena, kokia jinai yra, nuo ko tas priklauso. Studentai turi, žinoma, kaip ir visi žmonės, turėti tą savo irgi nuo savęs atsakomybę, nuo ko priklauso, žinoti, nuo ko priklauso ta jų psichologinė būklė, kad nuo jų pačių, nuo jų režimo, nuo jų gyvenimo būdo, nuo jų to streso sugebėjimo valdyti ir viso kito taip pat priklauso ta jų būklė. Tai ir žinoma, labai svarbus momentas tikrai labai visai bendruomeniai organizuoti įvairias, nežinau, seminarus, mokymus, supažindinimui, kad tikrai atskirti tas būklės, įvertinti jas, kad tikrai savo net elgesi kažkaip tai keisti, nes galbūt irgi dėstytojai net ypač gal taip irgi iš senų laikų tokių įpročių yra pripratę truputėlį gal pajokauti su tais studentais, tokį, nu, parodyti kažkokią tai ironiją, sarkazmą, dar kažkas, ne visiems tai yra priimtina, ne visi tai priema normaliai, tai savo elgesi taip pat atpažinti, kad tas sukelia studentam irgi tam tikrą stresą ir tai nėra įprastas ir galbūt normalus elgesys. Ir atpažinti, sakau, kituose žmonėse, kas, kaip tikrai jisai elgiasi, ar tikrai jisai nepatiria to streso, ar mes patys galime kažką tai padaryti ir padėti, kad to nebūtų. Tai taip gal rezumuojant pasakysiu, kad tikrai per šitos porą metų universitetai visi tikrai labai stengiasi ir dėl psichologų įdarbinimo iš savo pusės, nors tikrai noriu pabrėžti, kad nėra jokių ten finansavimų mums papildomų ir nieko, čia vat dar viena yra tema tikrai tokia ir tos programos ir projektai, kurie vyksta, tai yra labai gerai, nes čia yra iš tų pačių, kaip sakant, krepšelių pinigų, tos psichologinės visos pagalba ta teikiama. Ir iš kitos pusės tikrai, va, tie mokymai, seminarai, kažkokios, tai jau vien tas problemos iškelimas apie tai kalbėjimas tikrai vyksta visose universitetuose, kiek jisai va, bus veiksmingas, tai matysim turbūt vėliau, kai bus kažkokie tai atlikti vėl pakartotinės apklausos ir tyrimai. Na, jūs bekalbėdama užkabinote tikrai bent jau kelias svarbias temas, tai yra ir tų pačių psichologų trūkimas ir finansavimo trūkumas. Aš manau, mes prie jų tikrai diskusijos eigoje dar grįžtume, bet šiek tiek prieš tai norėtųsi išgirsti ir kolegijų perspektyvą. Tai Nerijau, jūs irgi užima tikrai nemažai pareigų, esate ir kolegijos direktorius, ir kolegijų direktorių konferencijos prezidentas. Tai būtų analogiškas klausimas kaip ir Dianai, kokia situacija pas jūs kolegijoje ir kaip bendrai kolegijos sektorius tvarkosi su šiom problemom. Tai dėkui už šį klausimą. Iš ties, per tuos kelerius metus pokyčiai vyko ir taip pat prieš šią diskusiją teko kalbėti su kolegomis. Tai, na, šiek tiek situacija galbūt kitokia yra, nes ne visose kolegijose toli gražu yra psichologų etatai. Tačiau atsižvelgiant į tai, jog, na, kolegijos ir ypač regionuose esančios kolegijos kartai susiduria su tomis problemomis, kada studentai pradeda studijuoti iš tos labiau pažeidžiamos socialinės aplinkos. Ir tie būdai, na, tarkime, jeigu bus tik tai psichologas, tai turbūt, na, kaip ir čia buvo paminėta prieš tai, jis yra tarsi stigmatizuotas, nebus pakankamai sėkmingas studentų problemų sprendimas. Tai mes iš esmės turbūt žiūrime pakankamai taip, na, plačiai šią problemą ir yra įtraukiama į studijų programas tam tikri dalykai, tokie kaip psichologija, sociologija, ir jų metu be to dalyko turinio yra daug kalbama būtent apie kiekvienos iš kolegijų studentų problemas, apie tų problemų sprendimo galimybės. Taip pat praktiškai visose kolegijose yra atsiradę mentorystės programos. Ir tarkime, kalbant mūsų kolegijos pavyzdžių, tai, na, yra pagalba studentams pradedant jų, vadinkime, atėjimu į
aukštąją mokyklą, tai yra pradžios mentorius, kuris sprendžia atitinkamas problemas pirmaisiais studento metais, taip pat akademinis mentorius, kuris kalbasi su studentais apie akademinės problemas, apie galbūt kylančius tam tikrus iššūkius studijų metu, karjeros mentorius, kuris kalbasi vėlgi su studijuojančiaisiais, o kas gi laukia darbo aplinkoje. Ir na, taip bandom kompleksiškai šitas problemas spręsti. Tai tikrai na, ta situacija taip greitai nepasikeis ir ką ir jūsų tyrimas rodo, na, studentai yra linkę labiau ieškoti pagalbos internete arba kalbėti su draugais ir tik tai paskutiniu atveju kreiptis į pagalbos psichologą arba skambinti kažkur į pagalbos liniją. Tai tikimės, kad ši situacija pasikeis ir na, po kelių metų, jeigu toks tyrimas bus daromas, tai tikrai nebus paskutiniai vietoje tas kreipimasis į aukštojo mokykloje esantį asmenį, kuris galėtų padėti. Neringa, abi aukštųjų mokyklų pusės na, pasakė, kokias priemonės jie turi, kaip mato tą pačią situaciją su studentu tiek psichologinė, tiek psichinė sveikata. Buvo paminėtos tos priemonės, kurias turi aukštosios mokyklos, tai man bent jau susidaro įspūdis, kad jų kaip ir pakanka. Bet žiūrint tiek į tyrimo duomenis, tai tiek ir tai, ką mes šnekėjom prieš tai, vis dėlto tų psichologinių problemų mes vis dar turime ir turbūt mes su jomis tvarkomės ne visiškai teisingai. Tai, na, taip paprastai norėtųsi tavęs paklausti, vis dėlto, kur yra šuo pakastas ir kaip iš tavo studentiškos perspektyvos matosi, ar čia yra kažkoks informavimo apie priemonės trūkumas, ar vis dėlto tų priemonių neužtenka, ar mes nemokam prieiti prie jauno žmogaus. Kaip tau atrodo, kur yra pati problema? Labai džiaugiuosi, kad besiruošdama diskusijai tokią mini apklausą pasidariau tarp savo kursiokų ir stengiuosi tą apklausą dalyti su kuo daugiau studentų, būtent Vilniaus universitete. Aš konkrečiai studentų paklausiau, ar jiem apskritai yra žinoma ta mintis, kad universitete yra konsultuojantys psichologai, kad yra teikiama psichologinė pagalba. Buvo apklausti lygiai 150 studentų. Tiek bakalauro, tiek magistrantūros studijų ir iš jų beveik 10% net nežinojo, kad universitete yra teikiama psichologinė pagalba. Tai iš karto atsitrenkiam į sieną toje vietoje komunikacijos, kad studentai nėra tinkamai informuojami ir ta informacija jų nepasiekia plačių. Pagrindinis mano klausimas buvo apie tai, iš kur studentai sužino, kad universitete yra teikiama psichologinė pagalba ir 66% nurodė, kad jie informaciją rado patys. Kitas kanalas, iš kurio informacija ateina iki studentų, tai yra kiti studentai, kadangi visi pasidalina savo išgyvenimais vieni su kitais. Mažiausiai apie tai kalba universiteto darbuotojai ir kiti dėstytojai. Ir būtent remiantis šiuo atsakymu galiu ir apie savo patirtį pakalbėti, kuomet studijavau vienoje aukštojo mokykloje 2016 metais, kuomet nusprendžiau rinktis akademinės atostogas apart mokslų metimo. Visai nebuvo paklausta apie mano savijautą ir apie priežastis išeiti į atostogas. Tačiau, kai aš atnešiau ir pateikiau gydytojų išrašą su rekomendacijomis išeiti atostogų. Mano diagnozė tuo metu buvo gilia epizodinė depresija. Niekas net nepagalvojo apie kažkokį psichologinės pagalbos pasiūlymą ar mane informavimą apie tai, kad universitete yra tokia galimybė. Kalbant apie Vilniaus universitetą, kuriame studijuoju dabar, situacija yra, vat, kaip ir minėjau, yra visai panaši. Studentai nežino, kad pas mūsų universitete yra individualios ar šeimų ar porų konsultacijos. 35% vat, studentų neįsivaizduoja, kad pas mūsų yra konsultacijų kabinetai. 46% vat, tų mano apklaustųjų nežino, kad yra organizuojami seminarai ar praktiniai užsiėmimai psichikos sveikatos prevencijos tema. Dar paminėsiu, kad didžiulė bėda yra konkrečiai filosofijos fakultete studijuojančių studentų, kadangi didžioji dauguma, realiai beveik visi konsultuojantys psichologai, yra kažkokio tai dalyko dėstytojai. Dėl šioj vietoj studentas neturi jokios galimybės gauti psichologinės pagalbos savo universitete, kalbau pagrindę galbūt labiau apie filosofijos fakulteto studentus.
kadangi iškart yra paminamas konfidencialumo, šališkumo principas, tikiu, kad studentas tuo metu net dar labiau emociškai nesaugesnis jaučiasi. Kadangi pati universitete psichologinės pagalbos nesikreipiau, o savo emocinę būseną, būklę ir visus tos negalavimus tvarkiausi kitais ir asmeniškai investavau savo pinigus į tai. Ką paminėsiu, kad universitetas finansuoja 75% teigiamų paslaugų, ar tai būtų konsultacijos ar seminarai ir praktiniai užsiėmimai. Tiesiog kiek jau teko kalbėti su studentais, kurie yra kreipiasi psichologinės pagalbos, prieš metus laiko finansuojamų individualių konsultacijų skaičius buvo 10. Šiais metais yra likę tiesiog 5 finansuojamos konsultacijos. Tai čia irgi atsitrenkiam į tą vietą, kur tos 5 konsultacijos yra realiai skirtos sveikam žmogui, kuris tiesiog norėtų šiek tiek apmažinti stresą savo gyvenime ir galbūt susidėti kažkokius santykius. Jeigu kalbame apie kažkokius rimtesnius psichologinės psichikos sveikatos sutrikimus, tai tų konsultacijų tikrai neužtenka ir tikrai puikiai žinom, kad universitetuose yra labai daug studentų, kurie turi ir socialinės paramos stipendijas, tai galvojant apie juos, jie tiesiog net negalėtų sau leisti toliau gydytis ir rūpintis savo psichikos sveikatą. Ir dar truputėlį apie tų psichikos sveikatos paslaugų konsultavimo kokybę, tai yra labai dvejopi atsiliepimai, jie ganėtinai bipoliški. Vieni sako, kad paslaugos yra labai kokybiškos ir naudingos, kiti mato naudingumo tų paslaugų, tiesiog nėra patenkinamas studentų poreikis gauti tą psichologinę pagalbą. Tai būtent 25 studentai, kurie pasisakė, kad jie yra kreipiasi šios pagalbos Vilniaus universitete, tai 30% jų nejautė, kad būtų patenkintas jų poreikis. Penktadalis sako, kad iš apskritai negavo tinkamos pagalbos. Dauguma kreipėsi konsultacijos, individualios konkrečiai. Matoma, kad poreikis į tą labai, labai stiprus ir didelis yra. Ir šiaip paprašiau tiesiog bendroje sistemoje įvertinti, kaip įvertintumą 1-5, kas būtų labai blogai arba labai gerai, būtent Vilniaus universitete teikiamą psichologinę pagalbą, tai vidurkis būtų lygiai 3. Tai reiškia, aišku, negaliu remtis tokių paprastų testukų, kuris šiandien yra longitudinis ir taip toliau, bet tikrai faktas, kad sistema gali būti tobulinama ir tikrai reikėtų dar ties tuo dirbti. Supratau, dėkui. Na, klausant apie tai, ką aš neatėjai, tai dabar toks įspūdis susidarė, kad, na, tarkim, LSS, kada vykdė savo tyrimą ir studentų klausė, ar žino apie jų aukštosiose mokyklose teikimą psichologinę pagalbą, tai 64% sakė, kad ne, nežino. Tai, na, tie procentai, kuriuos tu minėjai, yra mažesni, tai galbūt ta problema yra šiek tiek sumažėjus, nors, aišku, tu ir minėjai dėl savo tyrimo ribotumų ir taip toliau, tai čia viskas yra suprantama. Na, iš kitos pusės turbūt nereikėtų turbūt psichologinių ir psichinių simptomų painioti kaip ir psichologų ir psichiatrų. Tai vėlgi reikia žiūrėti, ką aukšto mokykla gali suteikti, nes tikriausiai psichiatrų nei viena aukšto mokykla neturi, turbūt dar ilgą laiką neturės. Vėlgi turėtume kelti klausimą, ar turėtų turėti. Na, bet jeigu grįžtum dabar prie pačios diskusijos, na, išgirdom tai, ką studentė sakė, išgirdom tai, ką aukštų mokyklos atstovai sakė, išgirdom tai, ką Igirda sakė, tai, na, vėlgi, kolegos klausimas tada yra, priemonių mes turim, bet studentai kaip ir apie jas nesužino, kartais tos priemonės yra ne iki galo tinkamos, tai norėtųsi paklausti Dianos ir Nerijos vis dėlto, ar aukštosiom mokyklom kažko tai trūksta, ar vis dėlto aukštosios mokyklos galvoja, kad daro viską, ką gali, su tom priemonėm, kurias jie turi, ir su tais ištekliais, kurias jos turi, ir daugiau jiem nereikėtų daryti. Ar vis dėlto aukštosios mokyklos jaučia poreikį, kad, na, mums reikia tą daryti, ką jau iš esmės jūs šiek tiek ir buvo atminėję. Tai tiesiog klausimas, ar jums kažko trūksta? Valstybės paramos, partnerių paramos, Lietuvos studentų sąjungos paramos, ko reikėtų, kad tų priemonių ir informavimo atsirastų daugiau? Taip, gal iš tiesų tikrai mums irgi
tų priemonių, kurias mes taikome, tikrai jų ir neužtenka ir nemanau, kad visos aukštosios mokyklos yra patenkintas tą situaciją, kurią daro. Tiesiog daro tą, ką gali, kiek sugeba su savo tais resursais ir ištekliais, kuriais turi. Ir va šitas projektas dabar, kuris vykdomas studentų, tai va pirmas žodis yra labai geras, tai yra sisteminio požiūrio labai trūksta. Ir pavyzdžiui, kiek aš klausiu universitetų rektorių va prieš šitą mūsų pokalbį, tai visi, ką paminėjo visų pirma, kad mes vis tik tai visi elgiamės gan chaotiškai, kiekvienas pagal save vykdo savo programas ir kiekvienas tas programas vykdo pagal savo ir suvokimą, ir situaciją, ir universiteto galimybės, ir to sistemingo tokio požiūrio nėra. Kitas dalykas, mes šiandien čia kalbame daugiausiai apie psichologo konsultacijas, arba netgi jau dabar priėmė iki psichiatro, bet iš tikrųjų tai toli gražu, tai tik tai yra viršūnė tos problemos. Ir ką vat, gerbiamas Nerijus prieš tai šnekėjo, aš norėčiau grįžti prie tos temos, kad iš tiesų va, šitoje vietoje reikėtų tikrai valstybinio požiūrio ir ministerijos, ir finansavimo, ir visokios pagalbos, todėl kad kodėl atsiranda psichologinės problemos. Pavyzdžiui, pas mus tikrai aš kalbėjausi su mūsų psichologė, didžioji dalis problemų, dėl kurių kreipiasi studentai į psichologę, yra nesusijusi visiškai su universitetu ir su studijomis. Tik tai padaugėja, nu, prieš įvairios streso, prieš egzaminus, dar kažkokių, bet tai yra mažoji dalis, žinokite. Didžioji dalis yra su santykiais, su šeimos santykiais, su tarpusavio, su draugų santykiais, su darbu, su įvairiais kitais dalykais. Tai vadinasi, jie ne visiškai saugus jaučiasi vaikai, studentai, ne tik tai, suprantate, dėl studijų, bet apskritai toje aplinkoje, vadinasi, tos pagalbos, jos reikia didesnės ir iš esmės tokios, nu kaip čia pasakyti, bazinės, mums reikia susirūpinti, ar iš viso studentai, pavyzdžiui, turi galimybę normaliai skirti laiką mokymuisi, ar jisai turi dirbti, ar jisai jaučiasi pakankamai socialiai gerai, ar jisai turi į ką kreiptis, ar jisai turi kažkokį tai bendravimo ratą, ar jisai turi pakankamai taip ir informacijos, čia irgi dar vienas yra dalykas, kas yra labai svarbus, ar jisai pakankamai turi informacijos visais klausimais. Tai čia yra ta problema tikrai gilesnė ir jeigu mes tik tai susikoncentruotumėm, kad mūsų universitetai turi ten pakankamai psichologų ar neturi, tai tikrai yra labai labai maža dalis. Ir čia sisteminio požiūrio apskritai, tiesiog sakau, ministerijos ir aukštųjų mokyklų finansavimo, tai tikrai reikėtų. Tai gal, jeigu galima įsiterpsiu, kad jau prakalbame apie tokį sisteminį požiūrį, tai na, turbūt reikėtų pasižiūrėti ir savo kiemą truputį. Čia sakau ir savo pačiam asmeniškai ir turbūt jums diskusijos dalyjam. Na, klausimas tada, tarkim, jeigu kalbant apie labai sisteminį požiūrį, tai ar rektorių konferencijoje yra kažkas apie tai kalbama, nes na, tai kaip ir pirmasis žingsnelis turbūt būtų iki kažkokios bendresnės pozicijos, kurią galima nešti ir į ministeriją ir į Seimą. Ar yra kažkokia diskusija tarp rektorių? Nu, tai turiu prisipažinti, kad iš tikrųjų mes tą diskusiją tokia, kaip čia pasakyti, užuomazgas diskusijos. Tai yra buvusi, kad tai yra problema, mes apie tai tikrai esame kalbėję, nepriėję prie konkrečių tikrai siūlymų. Ir manau, kad po šito pokalbio tai tikrai tas atsiras ir tikrai išsikels ta problema būtent dėl to, kad tikrai mes kažkaip tai savo visus veiksmus reguliuotumėm ir tikrai susistemintumėm ir kažkokius labai konkrečius siūlymus teiktumėm. Taip, čia reikia prisimti, kaip sakant, atsakomybės. Taip, reikia šiek tiek prisimti. Kalbant apie prisėmimą, Nerijau, galbūt ir jūs norėtumėte šiek tiek prisimti. Nes vis dėlto jūs pradėjote diskusiją kalbėti apie labiau sisteminį požiūrį, tai galbūt ir norėtumėte tą mintį pratęsti. Na, tarkim, žiūrint iš savo perspektyvos, na, ko jums trūksta, ar tai yra grinai bendras universiteto susitarimas, ar jums, ar kolegijų susitarimas, ar jums tiesiog gal ir nesvarbu, visos kitos kolegijos tiesiog norėtųsi pasižiūrėti savo kiemą, kad, na, tarkim, valstybė finansuotų grinai jūs. Galbūt ir tai būtų visai įdomu. Ir aš manau, gal, na, tas finansavimas ne piniguose visada yra sprendimai. Tai svarbiausia yra noras, svarbiausia turbūt yra mūsų pačių tiek universiteto ar kolegijų vadovų ir na, dekanų, dėstytojų noras, lygiai taip pat ir studentų noras padėti patiems sau, kadangi dažnai mes apie tos problemas, na, iš tiek mūsų institucijos, tiek kitų institucijų patirties galiu pasakyti, kad išgirsim, kada jau, pat kaip ir gerbiama rektorė sakė, vyksta gaisras ir kada jau tą gaisrą reikia gesinti tam tikrom priemonėm, kurios, na, buvo, kurių galima išvengti. Tai
Tai čia aš manau, iš ties problema labai, labai, labai tikrai didelė ir manau, po šio prieš ruošdamasis aš tikrai galvojau apie tai, kad Lietuvos kolegijų direktorių konferencija turėtų šį klausimą artimiausiam posėdį kartelį svarstyti, mes apie tai kalbėjom, bet gal ne taip giliai, ne taip plačiai, tai aš manau, mes tikrai kalbėsimės ir tos priemonės, kurios šiandieną yra kolegijose, aišku, tų priemonių vėlgi turbūt unifikuotų, mes neprilėt apie tai galime, tačiau žiūrinti kolegijų, na, visą sektorių, tai, kaip ir sakau, yra didelės kolegijos, turinčios pačių įvairiausių studijų programų, yra mažesnės, yra specializuotos kolegijos, yra ar jūrininkus, ar dabar girdim, turbūt nauja policijos kolegija bus įsteigta, tai galbūt ir konkurencijos toj studijų programui nuo galimybių ir dirbančių studentų skaičiaus, vėlgi skirtingose studijų programuose turbūmybės ar nedirbančių studentų, tai čia tos problemos turbūt labiau adaptuotos turėtų būti jų sprendimai, ne problemos kiekvienos kolegijos ar universiteto, tačiau bendrai suvokti, kad tai yra labai svarbu, mes visi turime. Vėlgi, čia turbūt reikėtų užduoti klausimą ir žiūrinti tai, kaip atrodo mūsų aukštosios mokyklos, kadangi turim ir universitetus, ir kolegijas, ir tiek universitetai, tiek kolegijos tarpusai yra pakankamai skirtingi. Na, ar įmanoma kažkokia tai bendra sistema, ties kurio būtų įmanoma sutarti? Reikėtų atskirtinėti kolegijas nuo universitetų, kad na, bent jau kažkoks minimalus sutarimas bendresnis būtų įmanomas. Nes kontingentas aukštųjų mokyklų yra tikrai labai įvairus. Kaip jums atrodo, ar vis dėlto tas sisteminis požiūris yra tikrai realus, ar vis dėlto tai yra tai, ko mes norėtume, bet na, realiai pasiekti būtų sudėtinga? Na, aš gal norėčiau atsakyti, kad sisteminis požiūris tai nereiškia, kad jis vienodas visiems. Sisteminis tai reiškia, kad ieškoti priežasčių, pirmiausiai dėl ko ta psichinė sveikata trinka ir kas galėtų tai išspręsti. Tai aš sakau, pirmiausiai turbūt reikėtų pasižiūrėti vis dėlto ir netgi kažkokiais etapais, pavyzdžiui, studentam, tai irgi tos problemos yra skirtingos. Vienos problemos yra pirmame kurse, kitos yra ketvirtame kurse, kitos yra magistratūros studijose besimokančių studentų. Pirmas kursas reikalingas daugiau tikrai mentorių pagalba, reikalinga bendrabučiai, pavyzdžiui, apgyvendinimas, kada žmonės atvyksta, studentai atvyksta iš kito miesto. Tai yra saugumo klausimas, tai yra informavimo klausimas. Jisai tiesiog, studentas net nežino nei kur eiti, nei ką daryti. Tai yra vieni dalykai, to vienos pagalbos reikia. Kada jisai bebaigiantis yra, ketvirtas ateina kursas, baigiamieji metai, tai tada jam yra kitos problemos, kaip darbą susirasti, arba jeigu jisai neturėjo kituose kursuose, kaip suderinti darbą su studijomis, kaip dar kažkokie tai dalykai. Tai čia tas sisteminis požiūris nereiškia, kad mes dabar tikrai visi vienodai turėsime kažkokią tai sistemą sukurtą, visi vienodai ją taikysim, bet esmė suvokti, kad apskritai teikiama pati parama studentui su apgyvendinimu, dėl psichologo, pavyzdžiui, kažkokių tai dalykų, kurie yra esminių, šitos pagalbos iš tos priemonės turi būti teikiamos visiems universitetams, nes tai yra visi studentai su tuo susiduria. O paskui jau kažkokie tai yra niuansai vieniems kitiems, vat, pavyzdžiui, mes ir dabar ir karo mūsų akademija irgi atsiliepė į šitą vat, klausimą, tai pas juos yra visai kitos problemos, visai kitaip žiūri, jie turi ten savo tos psichologus ir visai kitaip ruošia savo studentus. Tai čia bus, aišku, tokių nevisiškai panašių tų situacijų, bet tam tikri dalykai yra vienodi ir reikia to suvokimo, kad nuo daug ko priklauso ta psichinė sveikata ir ta savijauta studento, kaip jisai jausis universitete. Na, mes suprantu, kaip ir visi sutarėme, jog vis dėlto aukštosios mokyklos turi rūpinti studentų tiek psichologinė, tiek ir psichinė sveikata, tikriausiai bent jau emocinė gera būsina, tai tikrai. Bet na, vėlgi lieka klausimas tada dėl realių priemonių ir turbūt nei viena pusė veikdama viena nepasiektų tiek daug, kiek galėtume pasiekti kartu, kad mes ir šnekam apie na, sisteminį požiūrį, tai yra, ką jūs minėjot, kad mes visi bendrai turime aiškintis, kokios yra bėdos ir tada žiūrėti, kokių konkrečių priemonių mes galime pasiekti. Na, tačiau mes žinome, kiek įvairios diskusijos tokios kaip ši, na, kiek iš jų lieka tik tai pamąstymais be jokio aiškaus rezultato. Todėl
Norėtųsi paklausti organizacijų vadovo, ar būtų įmanomas visus jūsų pamąstymus formalizuoti ir sudėti kažkokį tai dokumentą ar įsipareigojimą. Tai bent jau mano nuomonė būtų toksai, bent jau pirmas žingsnis dėl kažko labiau panašesnė į sistemą ir realesnė negu mūsų paprasti pokalbiai. Aš galbūt pradėti, tai iš tiesų dar šiek tiek papildant tai, ką ir Nerijus sakė, tai, ką gerbiama Diana sakė. Tai iš tiesų aš visiškai sutinku, kad aukštosios mokyklos yra skirtingos studijų programos, skirtingos kai kur ir apimtis studijų ir panašiai, ir galiausiai iš to išeinančios skirtingos problemos. Tačiau, bet kokiu atveju, mano supratimu, tam tikras problemas ir tam tikrus signalus mes labai aiškiai matome. Psichologinės pagalbos poreikis yra irgi labai labai aiškus. Ir aš visiškai sutinku, kad mes tikrai galime šiek tiek palikti šone psichologinės konsultacijas, psichologo konsultacijas. Nes neveltui ir mūsų projektas yra šalia teikiantis įvairias organizuojami įvairūs užsiėmimai, seminarai ir kiti panašūs dalykai, kurie skirti tam, kad tiesiog studentai išmoktų valdyti savo laiką, valdyti savo emociją, stresą, kaip ruoštis egzaminams efektyviai ir panašiai. Yra ir tokių aukštųjų mokyklų, kur iš tiesų labai aiškiai yra suinteresuota administracija paklausti studentų, kaip jie jaučiasi, domėti studentais, jeigu, tarkim, studentai nelanko paskaitų ir panašiai. Tačiau taip tikrai yra ne visur, ką ir Neringa iš tiesų minėjo, yra tokių aukštųjų mokyklų, kur administracija atrodo vienodai, pavadinčiau taip, studentas išeina ir galbūt yra tas mąstymas, vienas studentas išeina, kitas studentas ateis. Tai vat aš turbūt norėčiau, kad toks požiūris iš tiesų išnyktų ir jisai, kaip sakant, mažėtų. Ir tas turbūt bendras susitarimas bendrų punktų, įsipareigojimų iš trijų skirtingų perspektyvų, iš kolegijų, iš universitetų, iš studentų, tikrai būtų, mano supratimu, labai labai prasmingas ir labai labai naudingas. Ir tikrai būtų labai svarbus rezultatas, kad ši diskusija neliktų tik tai diskusija, tačiau tai liktų tam tikrų susitarimų, pasirašytų susitarimų, apčiuopiamų susitarimų, kuris galiausiai vestų ir prie labai apčiuopiamų gerų rezultatų. Nerijų, Diana. Tai mes tikrai už tokį susitarimą. Aš manau, Eigirdas labai gerą mintį iškėlė, kad galbūt tada reikėtų visom trim organizacijom tokį susitarimą sutarti ir jį patvirtinti parašais. Tačiau dar svarbiau, aš manau, tai kaip kiekviena iš mūsų aukštųjų mokyklų tas nuostatas gyvendins realybėje, nes susitarimai jie gražus, tačiau labai svarbu tas rezultatas, kuris to susitarimo vykdymo kontekste atsiranda. Aš turbūt norėčiau gal irgi šiek tiek pasakyti, kad susitarimas tikrai yra ir visi susitarimai veikia tada, kada visos pusės realiai įsisąmonina turbūt to susitarimo reikšmę, prasmę ir naudą. Tai visų pirma, turbūt bendruomenės pačios ir čia turiu galvoje studentai, tai kaip sakant, iš savo ruoštų, bet dėstytojai, net administracija, jie turėtų tiesiog suvokti tą naudą, kokia yra nauda, kada bendruomenė yra normali psichologinė atmosfera, kada visi jos nariai ir studentai ypatingai jaučiasi psichologiškai saugus, gerai ir ta atmosfera, kad tikrai jie ir geriau mokosi, ir efektyvesni, ir atmosfera yra geresnė, ir jie nori, jeigu čia kalbant apie net pritraukimą studentų, tikrai nori būti ir niekur nepabėga iš tokios aplinkos, kuri yra gera, teigiama, emociškai jiems yra saugi. Tai pirmiausiai turbūt daug labai reikėtų tikrai kalbėtis apie tai, kaip mes tą suvokiame, tą naudą arba tą žalą, kurią duoda tas mūsų toksai psichologinės tos problemos, ypatingai studentų. Tai jeigu mes tą suvoksime, tada mūsų visi susitarimai realiai jie ir įsigyvendins. Tai turbūt pradėti nuo to būtent, kad psichologinės konsultacijos, kaip čianais ir Eigirdas sakė, jų projekte nėra vienintelė priemonė. Bet tie mokymai visai bendruomeniai ir suvokimas visos bendruomenės,
kad tai yra svarbu ir kokią naudą visiems mums atneštai. Na taip, šitas yra teisybė ir šiaip tai turbūt visai palankiu metu mes pradėjom apie tokį dalyką kalbėti, kadangi tik pas mus prasidėjo birželis. Tai na, jeigu mes pradėtume tokį susitarimą kurti, mes turim pakankamai laiko, na, tarkim, ir iki finansinių metų pabaigos, kada yra, na, baigiamas formuoti tiek valstybės, tiek ir aukštųjų mokyklo biudžetas, tai kadangi vis dėlto pinigai, kaip Nerijus sakė, problemos neįsprendžia, bet aš manyčiau, kad tai bent jau sudaro prielaidą jiems spręsti, tai yra visai svarbus aspektas. Tai, na, jeigu mes kažkurio tai greitų metų pradėtume tokį susitarimą formuoti, manau, kad mes jį ir galėtume pasiekti, ir jis bent jau šiais metais pradėtų nešti kažkokių tai vaisių. Na, galbūt ne šiais, bet ateityje tai tikrai. Tai kadangi mūsų diskusija jau dabar juda į pabaigą, tai aš labai noriu padėkoti mūsų diskusijos dalyviams. Labai ačiū, kad sutikote dalyvauti. Labai ačiū, kad sudalyvavote ir neatšaukite paskutinę sekundę, kaip kartais būna su visais Zoom'o susitikimais ir ne tik. Labai ačiū Lietuvos studentų sąjungai už galimybę moderuoti šią diskusiją ir ačiū žiūrovams už tai, kad stebėjo. Ačiū visiems, geros dienos. Ate. Visa.